Kartu su Nissan mes šį sekmadienio vakarą tariame jūs visiems būkite pasveikinti prisijungę prie BetSafe LKL pirmenybių transliacijos iš Vilniaus. Jeffrey Taylor'as perlaimas Jogėlai, kampe laisvas Kristupas Žemaitis. Pagaliau. Gražus. Kas jo pasirodymas pirmoje sezono pusėje per paskutinis penkis mačius renka po 15 taškų. Kalbant apie nuostabius. Ir dar sykį netiksliai. Atrodo daug tos įtampos. Šiaip pasidarčiai Kaulas ažalas. Duoda mesti. Kaulas agresyviai atakuoja Andriusą ir triumfuoja. Čia Kaulas prieš Treišoną Tarmaną. Kaulas po driblingo iš vidutinio nuotolio. Reikia globalų, bet ryto publika jį išlydė aplodismentais. Tarmanas. Pataiko tolimą turėjo instrukcijų žaisti kiek įmanoma prieš Andrew Andrewsą. Rytas šiuose rungtynėse kuo labiau varginti varžovę. Andrewsas į baudos aikštelę tarp trijų varžovų nėra pražangos. Bruksas gelbsti situaciją. Su kurio Inakas per paskutinį mėnesį įspūdingi skaičiai. Ta, čia dar ir perimtas kamuolys. Martynas Poliukėnas greitoje atakoje. Du taškai iš pokrepšio ir kokiose. Važiavičius ten nori kamuolį prieš Gytį Masiulį. Gauna perdavimo, Turmanas iš toli, likus vos sekundį iki atakos. Anthony Kaumano ir tai labai stipriai jaučiasi komandos puolime. Tayloras pražanga ir du taškai prieš tai vasus su tais pačiais penketais, kurie ir pradėjo pirmąją rungtynių pusę aikštėje. Tubelis atakuoja Regimento Minuto, labai agresyvus. Atkovoti kamuolį, blokuoti pats save ir suteikti Wolves Twins Bet galimybę greitai atakai, kurią Kristupas Žemaitis. Normato 2 prieš 2, visiškai laisvas lieka Graves'as, jį ignoruoja ties 3. Wolves Twins Bet. Atsiprašau, pasas Tubelį, man taip. Bruksas iš toli, pick and pop situacija, kamuolys įkrinta ir Wolves Twins Bet. 14-27, kelinuko rezultatas, Sargiūnas dar kartą ir šį kartą taikliai. Dabar bandymai žaisti arčiau krepšio, Turmanas prieš Radzevičių, Inukas šiek tiek ateina padėti. Vienas prieš vieną, Turmanas puikiai verbšiai. Beveik 2 minutės sužaistos, rytas turi tik vieną tašką, Wolves Twins Bet toliau tolsta. Ir kokia ryto miskomunikacija gynyboje, koks geras epizodas iš Žemaičio, čia labai greitas atsakymas iš manęs. Ir klysta, gražinamas kamuolį į žaidimą Kristupas Žemaitis. Rytas bando bėgti, Normatas meta iš toli ir meta taikliai. Minus ryto komanda, minus 12. Turmanas prie žemesnį Arčiai Kaulą. Nieks neteina padėti, Arčiai Kaulai dar 2 Turmano taškai. 26 praleisti taškai. Turmanas, kokia mini kala. Baigėsi rungtynių laikas, aidi rungtynių sirena ir Wolves Twins Bet švenčia pergalę pirmajame Vilniaus derbyje.